Sveikiname su Kupiškėnų studijos laidų savaitės žiūrovais. Kupiškio rajono savivaldybės administracija ir uždaroji akcinė bendrovė Statpromas pasirašė socialinio būsto pastato projektavimo ir statybos sutartį. Sutartyje numatyta, kad uždaroji akcinė bendrovė Statpromas per 5 mėnesius nuo sutarties pasirašymo dienos suprojektuos, o per 12 mėnesių nuo statybvietės perdavimo ir priėmimo akto pasirašymo dienos pastatys 6 socialinių būstų pastatą vietoje dabar stovinčio pastato Žekonių gatvėje 10 Kupiškyje. Pirmasis pastato aukštas bus pritaikytas gyventi neįgaliesiems. Bendra sutarties vertė 216 tūkstančių eurų. Šioje laidoje matysite. Išrinkti filmukų konkurso Lietuva tautinėje juostoje skirto tautinio kostiumo metams nugalėtojai. Kupiškio meno mokykloje vyko antrasis tarptautinis akordeonistų konkursas Liepsnojantis akordeonai 2017. Adomynės dvare kvepėjo pyragais, skambėjo linksma muzika ant stalų rankų darbo papuošalai, suvenyrai, kruopščių moteriškių mėgsti ir nerti gražumynai. Čia vyko kaziuko mugė. Su savo rankų darbo papuošalais Adomynėn buvo atvykęs Kapiškienės Laima Lapienienė ir Aldona Lavickienė. Jos džiaugiasi, kad jų dirbiniai adominiečiams patiko ir jais galėjo pasipuošti. Su savo darbeliais ir mamyčių keptais skanumynais stalus nuklojo Adomynės mokyklos daugiafunkcijo centro mokinukai. Iki mokyklinio ugdymo pedagogė Drąsuolė Cemnickienė kvietė apsigobti įvairiaspalvėmis karomis, šaliais, pasipuošti riešinėmis. Medumi ir gardumynais masino Mėliūnų gyventojų Romos ir Žydrūno Šatkauskų šeimyną. Daiva Mažylienė ir Danutė Juknevičienė visus vaišino pieno kokteiliais. Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijoje vyko nacionalinio moksleivių čempionato makaronų tiltai 2017 moksleivių atrankos etapas. Dalyvavo 9 komandos iš visos Lietuvos. 4 žmonių komanda turėjo per 45 minutes pastatyti tiltą iš spagečių tipo makaronų ir 4 gabalėlių plastilino. Nugalita komanda, kurios 42 cm ilgio tiltas atlaiko didžiausią apkrovą. Pirmąją vietą užėmė Grifo Guštos komanda pastačiusi 247 gramų tiltą, kuris išlaikė 2 kg 600 gramų. Antrąją vietą užėmė Rozmarinų komanda, kurios 342 gramų tiltas išlaikė 1 kg 400 gramų. Trečiąją vietą 180 gramų akmenų komandos tiltas išlaikęs 1 kg 15 gramų svorį. Pirmąją vietą užėmusi Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos komanda iškovojo kvietimą dalyvauti Lietuvos čempionato makaronų tiltai 2017 moksleivių finale Vilniuje balandžio 20 dieną. Išrinkti filmukų konkurso Lietuva tautinėje juostoje skirto tautinio kostiumo metams nugalėtojai. Konkurso Lietuva tautinėje juostoje skirto tautinio kostiumo metams apdovanojimų renginys vyko Kupiškio kultūros centro vitražų salėje. Dalyvavo Kupiškio rajono mokyklų mokiniai, mokytojai, svečiai, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos Kupiškio skyriaus nariai. Šio renginio tikslas – ugdyti jaunų žmonių pilietiškumą, patriotiškumą, tautinę savimonę, skatinti pažinti ir atrasti Tėvynės gamtos grožį, istoriją ir jos asmenybės. Renginys prasidėjo Kupiškio kultūros centro šokio studijos Račiapėlis merginų grupės šokių Kepurinė. Thank you.
Renginį vedė Kupiškio jaunimo centro direktorė Edita Vaitiekūnienė ir kultūros švietimo ir sporto skyriaus vyriausiasis specialistas Vytis Zavackas. Konkurse galėjo dalyvauti visų Kupiškio rajono mokyklų 5-12 klasių mokiniai arba jų grupės iki 5 asmenų. Dalyviai kūrė trumpos iki 5 minučių trukmės filmukus, pasirinkdami vaidybinį, publicistinį arba dokumentinį žanrą. Pateiktus darbus vertino profesionali komisija. Pirmininkas teatro režisierius Julius Dautartas. Portalo Tema Info leidėja Lietuvos muzikos ir teatro akademijos kino dramaturgijos studentė Emilija Breidytė ir fotografas Vidūnas Gelumbauskas. Susirinkusius pasveikino Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas. Labai džiaugiuosi, kad ta tradicija, kurią pradėjome pernai metais, palengva, bet prigyja ir dalyvavo šiemet daugiau kolektyvų, daugiau autorių pateikė savo darbą šitam konkursui. Manau, kad tradiciškai paklausiu kalbos pabaigoje jaunimo, ar reikia kitais metais organizuoti. Ir jeigu jie, kaip moka jaunimas, triukšmingai pasakys, kad taip, mes organizuosime be abejo tokį dalyką ir kitais metais. Šaunu, kad jauni žmonės išgirsta ir atsiliepia. Atsiliepia pavieniai, atsiliepia grupės, atsiliepia iš įvairiausių rajono kampelių, ne tik tai miesto švietimo ūdymo įstaigų mokiniai, bet ir iš tolimesnių rajono vietų. Ir kiekvienas tas autorius, kūrėjas, tą visą dalyką mato savitai. Tie prizai yra pagal galimybės, tačiau tikrai įsteigti buvo su meilė ir su paskata mūsų jauniems žmonėms, kad jie ir ateityje matytų mūsų kraštą, matytų mūsų papročius, mūsų kalbą, mūsų gyvenseną, mūsų tradiciją, mūsų gamtą, matytų Lietuvą. Matytų Lietuvą ir per tą matymą ją mylėtų. Ir tą meilę skiepytų savo vaikam. Konkurse dalyvavo Adomynės pagrindinė mokykla, daugiafunkcinis centras, Rudilių Jono Laužiko daugiafunkcinis centras, Šepetos Almos Adamkienės pagrindinė mokykla, Kupiškio Povilo Matulionio progimnazija ir Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazija, kurios mokiniai pateikė net 3 kūrybinius darbus. Kupiškio jaunimo centro direktorė Edita Vaitiekūnienė pakvietė peržiūrėti 7 jaunųjų kūrėjų darbus ir išsiaiškinti laimėtojus. Prašmatnus, spalvingas ir gražus, bet taip retai dėvimas tautinis kostiumas tarsi kodas, padedantis suprasti, kokiai kultūrai priklauso žmogus. Neveltui 2017-ieji paskelbti tautinio kostiumo metais. Tačiau Šepetos Almos Adamkienės mokykla nelaukė progos, kuomet bus galima kaip nors paminėti ar įprasminti šiuos metus. Jau 2012-aisiais nedrąsiai pasimatuotas baltiškas, gal kiek pagoniškas rūbas. Kostiumo metų pradžia pasitikta Kupiškio etnografijos muziejuje, kuomet ir mokinės, ir jų mamos apsilankė parodoje seserų Glemžaičių drabužių ir jų priedų rinkinys. Tai buvo puiki proga susipažinti su tautinio kostiumo detalėmis ir spalvomis būdingomis Kupiškio kraštui, ir ne tik pamatyti, bet ir patyrinėti audinių raštų įmantrumą, spalvų suderinamumą, drabužių detales, pasimokyti rišti nuometą. Ar nešiotume tokį rūbą, vaikai, jeigu turėtumėt? Taip. Kur neš...
nešiotumėt, kokiu metu mokyklą galima apsirengti tokį drabužį? Per šventės. Kokias šventės? Gal visas? Beveik. Beveik visas, bet dažniausiai šitas tautinis kostiumas tenka per valstybinės. Rudėlių gyvenvietė yra viena didžiausių Kupiškio rajone. Čia gyvena beveik 400 gyventojų. Per paskutinį 20-metį įvyko daug gerų pasikeitimų. 1994 metais padaryta mokykla, įrengti vandens nugeležinimo įrenginiai, labai pagerino gerimo vandens kokybę. Dabar gerina labai švarų ir skanų vandenį iš gyvūninio gręžinio. Na, o gyventojų namai taip pat gražėja. Keičiami asbestinio šiferio stogai, šiuolaikiškai remontuojami pastatai išradingai tvarkomi želdiniai. Sovietmečio gyvenvietė labai išsiplėtė. Buvo pastatyta daug pastatų, atsirado gatvės pavadintos senųjų kaimų vardais. Žineliškio, Morkūniškio, Dubliškio ir kitos. Laukose ties Radžiūnais ir Paprūdžiais randami akmens kirvukai. Valdas Vėrastu kaip tik tokį surado šį rūdienį Čerkausko laukose. Smėlinkoj, prie Jurgiškio ežero, kur išteka suosą, taip pat randame akmens kirvuką. Štai tokie. Matome, jie yra gan seni. Pirmiausia kaimo gatvelė štai ši, kurią dabar matote. Ji gatvino tipo, kuri čia senovėje vadinta ulyčia. Nuo rusų kalbos žodžio ulica. Namai buvo statomi mediniai, namo galo į gatvę, kaip kad ir šis Kubiliaus namas. Apsaugos elementas, bet ir puošybos. O išėgių moteris stengiasi įsitaisyti odinius batelius, o kurios jų neturėjo, avėdavo naginėmis. Tai jie ruoštis! Pažiūrėkit, kokie gražūs mūsų vaikinai! Oho, tikrai gražūs. Aukštaičių vyrai, kaip ir kiti lietuviai, jei tikėsime liaudės dainomis, pėsti nevaikščiai, kaip jie odinėjo. Nežinia, ar visada jie turėjo žirgus, tačiau jų išeiginiai drabužiai būdavo raitelio apranga. 2017 metai – tautinio kostiumo metai. Ką tautinis kostiumas reiškia žinomiems Kupiškyje asmenims, paklausėme jų.
pakalbinome Kupiškio rajono savivaldybės merą Dainių Bardauską, Kupiškio etnografijos muziejaus direktorę Violetą Aleknienę bei Kupiškio kultūros centro informacijos ir sklaidos skyriaus vedėją, kultūrinės veiklos vadybininkę Karoliną Vaižmužytę. Kas jums yra tautinis kostiumas? Na, tautinis kostiumas man yra labai svarbus mūsų identiteto dalykas. Netgi regioninio identiteto, kadangi kiekvienas regionas Lietuvoje turi savo tautinį rūbą. Man tautinis kostiumas yra laisvos Lietuvos skleidimo išraiška. Tautinis kostiumas man yra vertybė, kuri atėjusi iš senų laikų, iš mūsų protėvių, senelių, bet manau, kad šiais laikais yra jis smarkiai pamirštas. Kaip Jūs manote, ar 2017 metai, kadangi yra Seimo paskelbti kaip tautinio kostiumo metai, ar tai turės įtakos jo populiarumui Lietuvoje? Na, sunku pasakyti. Žinot, galima daug ką paskelbti, bet jeigu nebus tam tikrų veiksmų, tam tikrų priemonių, tam tikrų organizacinių pastangų įdėta tam tikrų, tai viskas gali likti popierėje, kaip dažnai nutinka. Taip, paskelbti tautinio kostiumo metai turės įtakos jo populiarinimui, sklaidai, nes vyks Lietuvoje daug įvairių renginių. Manau, kad labai bandys, kad jis taptų populiarus, bet sunkiai. Ei, draugelė ir draugytas, greit rinkitės krūvom. Gavom laiškų iš kažkur, kad nuvytumėm kažin kur. Rastumėm kai kur ir nepamastumėm niekada. Kokius užkalbavimus tu čia dabar kalbi? Gal tau galvoj kėlius kotą susipjovo? Pats nekrėdėt, geriau pamyslėk ir kompanijos aško. Skaityk laiškų, pažiūrėsime, kas tai parašyta. Jaunime tu mūsų šviesiausias. Lakite aškot, ko nepamėti. Ale, kai rasta, tai visų gyvenimą tarasta, su kitai žmonam pasidalinsa. Va čia tai golvai darbo. Ne tai golvai, gol ir koja. Nu, mergytas, kū sakysta. Nebenusikalbakit, akių nesprakinkit, kinkų nedrebinkit, viskų možna atrast. Geriau sakykit, ar savo kraštų pažįstu. Ko čia nepažint savam krašte ir tvoro žydžia? Kiekvienas paukštis savo lizdų žiūrė. Lakiam ieškot, ko nepamėti. Lakiam ieškot, ko nepamėti. Ale, kai rasma, tai visom gyvenim. Aš tai sakau, galėškom prie medžių. Mat, aš pati nuo šimonių esu. Man gyra kiek tamai, kiekvienas medis savas. Ir dienų, ir naktį, man gyra į nibaisą. Ir mano tetula, pačiam gyras pakrašti gyvena. Soko, vienu ryt išeina laukan, atvysas vištas. Pulkelium sustoja, deftėmija, deftėmija, prieina artin, o tik gyvo. Kaip geras puntis vidury vištų pulko. Soko, kaip grebiau žadinį, kaip dėjau aš toj gyvotai, išbėga neatsisukdama. Nieko mum nebareikia aškot, bo jau rodo. Kur rodo? Kukų, nebe kukuok per daug. Savo kroštų. Na, sakykit iš kur esat. Iš Salomiščio. Iš Šepetos. Iš Skopiškio. Iš Šimonių. Iš Elizovos. Ar atrodot, ko nepamėti?
Kokios muzikos klausot? Geros, šiaurinės. Tai klausot lietuviškos muzikos. Lietuvių kalba, lietuvių liaudės dainos yra tautos gyvenimo bruožai. Tai kuo mes dar išsiskiriam iš kitų tautų? Istorija, papročiais, tautiniais rūbais. Bet jie labai ypatingi tautos ar kultūros. Nieko mes šiandien nesiskiriam iš kitų. Aš turėjau omenyje lietuvių liaudės kostiumą. Įprastą dieną sunku sutikti žmogų apsirengusi liaudiškais rūbais. Tai tapo šventinė apranga. Tačiau yra žmonių, kurie puoselėja protėvių palikimą ir tautinį kostiumą žiūri su didžiulio pagarba. O kas kūrė Lietuvoje tautinius kostiumus? Juozas Statkevičius? Juozas Statkevičius taip pat neabejingas lietuvių tautos tradicijoms, tačiau šis filmas apie Mikaliną Glemžaitę. Ką? Mikaliną? Jūs ką nežinot Mikalinos? Eina. Tūkstantis 1961 metais Kupiškyje vidurinės mokyklos salėje buvo surengta didelė seserų Stefanijos ir Mikalinos Glemžaičių etnografinių rinkinių paroda. Ją sudarė liaudės drabužiai, aksesuarai, audiniai. Parodoje eksponuota rankraštį apie senoje kaimo būtį, mediciną, švietimą, verslus ir istoriją. Šių lobių pakako Vilniaus, Kauno taip pat ir Kupiškio muziejams atgaivinti. 1962 metais kultūros ministerija iš jos parodos nupirko 500 eksponatų, kurie tapo pirmaisiais atkuriamo Kupiškio kraštotyros muziejaus eksponatais. Po filmukų peržiūros šoko Kupiškio kultūros centro šokio studijos Račiupėlis merginų grupė Šokis Girnelis. Kultūros švietimo ir sporto skyriaus vyriausiasis specialistas Vytis Savackas pakvietė konkurso vertinimo komisijos pirmininką režisierių Julių Dautartą išsakyti pastabas, komentarus, pasidalinti įžvalgomis. Man ne kartą teko būti pirmininku ir paskutinį kartą buvau pirmininku, tai dar būdamas net kaip nekeista Seimo nariu, tai buvau ilgametis Pabaltijos šalių profesionalių teatrų, valstybinių profesionalių teatrų komisijos pirmininkas atstovaujantis Lietuvą. O čia toks malonus dalykas visai kitoj plotmėj, bet kadangi dirbu Riomero universitete, tai darbas su studentais vienas iš įdomiausių dalykų, kurie dabar mano gyvenime yra, o kadangi mano žmona dar yra mokyta lituanistė ekspertė Žemkalnio gimnazijoje, tai visas šitas man labai artima. Ne kaip abstrakčiai, bet iš vidaus, iš širdies gelmių. Ką galima pasakyti ir apie šitą konkursą? Šiaip dar pabaigai noriu pasakyti, kad matyt lietuvybė, tą žodį labai lengva na, užtrinti, nutrinti, kaip žodį meilė, šeima, partija, kaimas, miestas. Jie labai lengvai užsitrina, jeigu tu neįdedi save. Tai aš didžiuosi tuo, kad 12 metai buvo tarmių metai ir galiu pasakyti, kad man pavyko vienam kaip Seimo nariu vienu parašu tarp tarmių metus įgyvendinti, tačiau yra unikalus atvejis. Tai šitas yra labai svarbu. Ir svarbu dėl to, kad vienas iš tų dalykų, kurias gali sulaikyti čia, tai yra meilė savo namui, gatvei, tėviškiai. Aiškiai trečia vieta ir Kupiškio Povilo Matulionio progimnazijos folklorinio būrelio išpisa. Vokelėje tikrai įdėta. Vokelėje patikrinsim. Nu va, ne. Aistė Liaudanskaitė ir Vygantui Valmė, kurio mes nematėme, tarp kitų,
Kupiškio Lauryno Stuokos Gusevičiaus gimnazijos mokiniams, užėmus trečią vietą mokinių pirmųjų sužiūrėtų konkursė Lietuvos tautinių juostai. Kodėl mes ilgai galvojame? Tu dažniau ateik ir aš tave ir artistės paimsiu. Jeigu sutiksi, žinoma. Davėmų švarą už reportažiškumą. Čia Skirmantas Papietinskas kelias būtų vaikščias. Tikrai grynas, tikslus, švarus, susitvarkytas su garsu. Aiškus, be jokių tokių kažkokio tai tokio. Kitas dalykas, ką kalba mūsų gerbiamas meras ten interviu, tai čia jau kitas dalykas. Tai aš noriu pasakyti, kad tikrai švarus kodas netgi galėjo būti ir aukštesnė vieta, bet čia sąlygi. Jūs suprantat, kad visos šitos nomenos yra sąlygiški dalykai. Labai televizinis. Aiškus, pasveikinu, galit pratesti tą dalyką. Taip, tai Kupiškio Lauryno Stuokos Gusevičiaus gimnazijos pirmos D klasės mokiniams, užėmus antrąją vietą, mokinių pirmuotų žiūrėtų konkursė Lietuva tautinė juostoje. Irgi su garsu ten nelabai, bet montažas ir veiksmo vieta yra pakankamai skirtingose vietose. Kitur irgi tas buvo, bet čia ryškiausia. Muziejus, namas, su garsu tikrai nesusitvarkyta, kada finale, bet čia Mikalinos ten žmogus, kuris gali kažką tai apie papasakot, tvarkingai pravažiuoja mašina ir taip toliau, ir taip toliau. Bet už antrą vietą aiškiai už tai, kad pafilmuota skirtingose vietose, kad pakankamai gerai išdėstyta, neskubant ir daiktai įtraukti. Ir, žodžiu, viskas. Ir kad padarytas filmas konkrečiam žmogui, žemiečiui. Tai per tai atskleista ir kartų tasa, ir noras pažinti savo kraštą. Dėl to antra vieta. Pirma vieta ir pasakyčiau aiškus lyderis. Tai diplomas Kupiškio rajono šepetos Almas Adamkienės. Lyderis visose prasmėse ir montažo prasme, ir medžiagos išdėstymo prasme, garso, muzikinio garso sutvarkymo ypatingai. Ir iš tikrųjų labai džiaugiuosi, nes pakvipo net ir kažkokiam profesionaliais parametrais, ir tempas geras, ir patys matėt, kad malonu labai žiūrėti. Antras dalykas, ką aš noriu pasakyti gerbiami mokytojai ir pedagogai, kad per tą filmą jie, kur dalyvavo labai daug ir jaunimo, ir paieškoti kadrų, žiūrėkit, ir muziejų ten, ir parežisuota. Aiškiai matosi, kad mokytojas pridėjo ranką, tarp kitoko, aiškiai matosi. Ir tai tikrai yra džiugu. Ir dar papildomai atskleistas kaip ir mokyklos gyvenimas. Pastebėjo, taip neprikliai, nesigeriant, ne... Tos mergaitės, netgi tokie sudėtingai sujungiami siužetai, kaip madų paro, tarp kitko, žiūrėkit, kaip gražiai jos originaliai ten, reiškiasi, tas madas demonstravo, po to tie sijonai visi, garsas, muzikinės garsas labai subtilus, gamtoj pafilmuotas, jungtinių žodžių, taip, pas mus parašyta 10 balų. Kupiškio rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas susirinkusiems paskelbė, kad 2/3 vietų nugalėtojai gavo piniginius prizus po 30 eurų, antrosios vietos 70 ir pirmosios 100 eurų. Meras padėkojo Juliui Dautartui už jaunimo iniciatyvų palaikymą ir kūrybiškumo skatinimą mokinių filmuotų siužetų konkurse Lietuva tautinėje juostoje, įteikė padėkos raštą ir simbolinę dovaną. Visada džiugina drąsus ir kūrybingas, tėvynę, kalbą ir savo gimtąjį kraštą mylintis jaunimas. Organizatoriai sako ačiū už dalyvavimą, bendradarbiavimą ir kūrybinių idėjų įgyvendinimą. Labai džiugu, kad Kupiškyje įvyko toksai konkursas moksleivių, mokyklų, gimnazijų, bendruomenių apie Lietuvą, apie jos tradicijas, ir man džiugu buvo kaip komisijos pirmininko tikrai peržiūrėti visus 7 darbus, ir komisija buvo labai rimta, žiūrėjo profesionalūs operatoriai ir režisieriai, taip kad tai gali būti labai gražaus ir didelio konkursinio kelio pradžia. Jaunieji moksleiviai, jų mokytojai bandė
sukurta artėjant šimtmečiui Lietuvos identiteto, Lietuvos suvokimo samprata moksleiviuose. Reikėtų pasveikinti ir Kupiškio merą, ir visus kupiškienus su tokia gražia iniciatyva. Tikrai buvo gražių darbų, visi septyni atžymėti. Ir visose buvo labai malonu matyti klases, merginas, vaikinus, kurie iš tikrųjų ieškojo savo vietos Lietuvoje, savo tapatybės. Buvo ir gimtųjų vietų siužetai, apie savo gimtą vietą, apie garsius kupiškių žmonės. Vienu žodžiu, labai nuoširdžiai sveikino šito antrojo konkursu ir tikimės, kad jisai bus tradicinis. Tikrai komisija vieningai nutarė nominuoti pirmai vietai gerbiamas Almos Adamkienės pagrindinę mokyklą, kur jautėsi labai didžiulis mokytojų indėlis, buvo puikiai sutvarkytas garsas, muzika tiksliai parinkta, atskleista tema, dalyvavo visos mokyklos bendruomenė ir tai sužavėjo komisiją, tikrai vieningai nutarėm skirti pirmą vietą. Bet ir kiti nominantai tikrai padarė labai gražius darbus ir sveikinam visus ir svarbiausia, kad dalyvavo moksleiviai, klasės ir bendruomenės. Palinkėčiau, kad šitas projektas ir konkursas būtų tęstinis. Ir aš kalbėdamas, kaip komisijos pirmininkas, pasiūliau visiems tiems, kurie dalyvavo šį kartą dalyvauti toliau, nes jie įgavo patirtį. Temų gali būti įvairių, bet vis tiek artėja mūsų valstybės šimtmetis. Ir galvoju, kad čia gali būti nuo savanorių, iki signatarų, nuo kupiškių garsių žmonių, nuo vietos jaunimo, kaip jie supranta, nūdieną, nuo migracijos temų. Temų tikrai jūs rasite. O mes pasistengsime šitą konkursą profesionaliai konsultuoti, kiek įmanoma suteikti paramos, o galbūt sekančiais metais ir aš įsteigsiu savo vardo prizą. Visą laiką palaikau moksleivių iniciatyvas, moksleivių studentų. Taip kad dirbant Riomerio universitete, iš tikrųjų galiu pasakyti, kad mums labai svarbus menai yra ir Riomerio universitete tikrai tam skiriamas labai didžiulis dėmesys, todėl aš visiškai nesiplėšęs. Man profesionalus teatras paskutiniu metu mažiau įdomus negu darbas su jaunimu. Renginio vedėjas, kultūros švietimo ir sporto skyriaus vyriausiasis specialistas Vytis Savackas pakvietė moksleivius aktyviai dalyvauti skelbiamuose konkursuose, palinkėjo kūrybinės sėkmės ir pilietiško maksimalizmo. Vėliau filmuotų siužetų konkurso Lietuva tautinėje juostoje dalyviai ir svečiai klausėsi grupės Miledi atlikėjo Antonijų Žilinsko Tonio atliekamų dainų. Visagino tradicinėme 23-ame tarptautinėme imtynių turnyre Kupiškio kūno kultūros ir sporto centro imtynininkai iškovojo du medalius. Svorio kategorijoje iki 25 kg Domas Ulkė po grupio kovose įveikė du varžovus ir pateko į finalą. Finalinėje kovoje teko pripažinti Rusijos sportininko pranašumą ir džiaugtis iškovotų sidabro medaliu. Emilis Abdulajev svorio kategorijoje iki 60 kg iškovojo bronzos medalį. Neblogai kovojęs Lukas Ulkė turnyre liko penktas. Turnyre be Lietuvos sportininkų kovojo imtynininkai iš Latvijos ir Rusijos. Kovo 11 dieną Kupiškio imtynininkai jėgas išmėgins Troškūnuose Anykščių rajone, kur bus organizuotas tradicinis 25-asis trenerio Ričardo Deksnio vardo turnyras. Ukmergėje įvyko mergaičių gimusių 2006 ir jaunesnių krepšinio turnyras. Jis buvo skirtas pagerbti nusipelniusį krepšinio trenerį Algirdą Sabulį. Turnyre varžėsi Utenos daugiafunkcijos sporto centro, Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centro komanda, mokytojas Alvidas Puzelis, Kėdainių ir Ukmergės sporto centrų komandos. Kupiškietės pirmose rungtynėse 19-22 patyrė pralaimėjimą prieš turnyro nugalėtojomis tapusiomis Teniškėmis. Rungtynėse dėl antros vietos kupiškietės 29-22 nugalėjo šeimininkės ir iškovojo antrąją vietą.
krepšininkės buvo apdovanotos medaliais ir taure. Naudingiausia Kupiškio komandos žaidėja pripažinta Viktorija Bliekaitė. Paskatinamosius prizus pelnė Emilija Butkutė ir Gabrielė Asačiovaitė. Į antrąjį tarptautinį akordeonistų konkursą Liepsnojantys akordeonai 2017 sugužėjo virš 100 akordeonistų. Kupiškio meno mokykloje vyko antrasis tarptautinis akordeonistų konkursas Liepsnojantys akordeonai 2017, skirtas vasario 16-ai Lietuvos valstybės atkūrimo dienai. Sugužėjo virš 100 akordeonistų iš Lietuvos, Latvijos ir Baltarusijos. Susirinkusius pasveikino konkurso organizatorė Kupiškio meno mokyklos mokytoja ekspertė Genovaitė Bartaševičienė, rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas ir kultūros švietimo ir sporto skyriaus vedėja Jurgita Trifel. Sveikinu jūs atrinkusi į antrąjį tarptautinį akordeonistų konkursą Liepsnojantys akordeonai 2017. Man labai malonu, kad Kupiškis, mūsų mažas šiaurės rytų Lietuvos miestelis, tampa akordeono sostinė, netgi drįščiau tai pasakyti, šitam regione. Labai smagu, kad jis yra tarptautinis. Na, o Liepsnojantys akordeonai, aš tikiuosi, bus ne tiesioginio žodžio prasme, bet jie tiesiog degs nuo tų pirštelių, kurie virpins tuos klavišus. Man labai malonu, kad šiandien, jau šiek tiek pavasarėjant, bet kad ir niūrę dieną, susirinko į Kupiškį, kad praskaidrintumėt jį savo akordeonų liepsna. Tikiu, kad tie pirštai, kurie liečia instrumento stygas, jie visą savo gyvenimą darys tik gerus darbus. Nes muzika tai yra dvasios šiluma, tai yra tam tikri geri dalykai, vertybės. Konkurse keturiose solistų ir trijose ansamblių kategorijose varžėsi Latvijos, Baltarusijos, Vilniaus, Klaipėdos, Kauno, Garliavos, Panevėžio rajono, Šiaulių, Kuršėnų, Biržų, Elektrėnų, Pasvalio, Ignalinos, Raseinių, Utenos, Eišiškių, Širvintų ir Kupiškio meno muzikos mokyklų, meno gimnazijų, valstybinių koledžių ir konservatorijų akordeonistai bei mišrus ansambliai. Dalyvių pasirodymus vertino dvi komisijos, kurių pirmininkai – Lietuvos muzikos ir teatro akademijos profesoriai Eduardas Gabnys ir Richardas Svetskevičius. Jaunieji muzikantai apdovanojimų sulaukė jau po pirmųjų kategorijų dalyvių pasirodymų.
Pirmosios dalies A, B, C kategorijos konkurso dalyviams apdovanojimus įteikė vertinimo komisijos pirmininkas Lietuvos muzikos ir teatro akademijos profesorius Ričardas Sveckevičius. Jauniausių A kategorijos iki 10 metų solistų tarpe geriausiais akordeonistais pripažinti Livija Zakarevičiūtė ir Jonas Baublys iš Elektrėnų meno mokyklos. B kategorijos iki 13 metų geriausio akordeonisto vardą pelnė Jaunius Čibiras iš Vilniaus Naujosios Vilniaus muzikos mokyklos. Jam atiteko meninio stiklo studijos glastrėmis sukurtas Grand Prix ir Kupiškio rajono savivaldybės mero piniginis prizas, kurį ir įteikė pats meras Dainius Bardauskas. Iki 16 metų amžiaus C kategorijoje pagrindinis prizas atiteko Baltarusijos Respublikos Gardino Semeniako muzikos mokyklos numeris 1 mokiniai Hanai Litvin. Jai piniginį prizą padovanojo rajono ūkininkas Zigmantas Aleksandravičius. Antros dalies D kategorijos atlikėjų perklausa vyko Kupiškio meno mokykloje, o ansamblių konkurso dalyvių kultūros centro vitražų salėje. Prieš paskelbiant nugalėtojus Kupiškio meno mokyklos direktorė Daiva Šakickienė padėkojo šios mokyklos mokytojoms ir darbuotojoms, kad įvyko tokia nuostabi šventė. Taip pat įteikė padėkas vertinimo komisijos nariams. Vyriausiams D kategorijos konkurso dalyviams apdovanojimus įteikė vertinimo komisijos pirmininkas Lietuvos muzikos ir teatro akademijos profesorius Eduardas Gabnys.
Vyriausiųjų solistų iki 18 metų nugalėtojų paskelbtas Edvin Cilins iš Vilniaus Juozo Tallat Kelpšos konservatorijos mokytoja Liudmila Daunorienė. Jam piniginį prizą įteikė Lietuvos nepriklausomybės akto signataras Leonas Apšega. Labai džiaugiuosi, kad tiek daug gražių jaunų žmonių taip gražiai muzikuoja, kad stiprinama tautų draugystė, kad čia yra ir mūsų Galiukai Latvijai ir mūsų broliai Baltarusiai. Tikrai labai malonu, dėkoju visiems organizatoriai, ypač vienutai, direktoriai, visiems kitiems komisijai, kartai labai už Kupiškio garsinimą. Ir manau, kad šitas prizas yra, kuris yra vokelyje, yra kritinė pavidalė. Gal prisidės prie ko nors, ką nors gerą įsigyję. Tai buvo nuostabi šventė, nuostabiai daug gražaus darbo įdėta. Ir labai norėčiau paprašyti vieno dalyko. Nematuokit, ar aš šiandien pirmas, ar antras, ar trečias. Jūs visi šiandien nuostabiai grojo. Svarbiausia, kad jūs kūrėte muziką. Na, vadinu, kai kūrė, kuris žmogus groja, jis taip pat kūrė. Ir tai, kad jūs šiandien buvot scenoj kartu, kažkam geriau pasisekė, kažkam viskit praščiau, bet prisiminsit tikrai visą gyvenimą. Ir prisiminkit čia labai svarbus momentas. O aš galvoju, kad vaikai, kurie praeina muzikos kelią, kurie praeina akordeono kelią, yra pašventinti, yra palaiminti. Kitokie vaikai yra, yra kitokie mokytojai mūsų yra ir mes labai džiaugiamės, kad akordeonas mus visus sukviečia į Kupiškį, kur tokia puiki aura, kur tokie puikūs mokytojai ir mokykla graži, ir miestas, ir labai graži kupiškėnų šneka. F1, F2 ir G kategorijos atlikėjams apdovanojimus įteikė Lietuvos muzikos ir teatro akademijos profesorius Ričardas Veckevičius. Taigi linkiu, kad šis konkursas būtų po 2 metų, taip? Kas 2 metai mes čia susitiktumėm, tikrai puikioj aplinkoj, labai labai puiki organizacija. Per vieną dieną išklausyti tiek dalyvių ir viskas puikiai yra organizuota, tai čia yra tikrai yra didelis malonumas su jumis šiandien būti. Geriausia kupiškienė akordeoniste pripažinta Rusnė Baliūnaitė ir apdovanota kredito unijos Kupiškienų taupa įsteigtų piniginių prizų. Jauniausių dalyvių ansamblių kategorijoje 1 vietą ir rėmėjų dovanas laimėjo Vilniaus Naujosios Vilnios muzikos mokyklos kamerinis ansamblis Juzef Tomaševič akordeonas ir Serafim Tomaševič birbynė. Pirma vieta ir jauniausiųjų atlikėjų prizai atiteko kupiškėnams – solistui Faustui Paliuliui ir mišriam ansambliui Godai Vilkaitei akordeonas ir Radviliai Aleknaitei fleita. Vyresnių ansamblių kategorijoje geriausių pripažintas kamerinis ansamblis Jaunius Čibiras akordeonas ir Judita Čibiraitė kanklės iš Vilniaus Naujosios Vilnios muzikos mokyklos.
Taip pat pirmos vietos nugalėtojais tapo Vilniaus Algirdo muzikos mokyklos trio Osvaldas Mileiko, akordionas Bogdan Guida, fortepionas ir Karolis Karsukas, flyta, mokytojas Svetlana Bulygo, Liudmila Černich, Ramunė Paulioninė. Vyriausių ansamblių kategorijoje geriausiais paskelbti Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos akordeonistai Romena Lingvinaitė ir Einaras Petniūnas. G kategorijoje pirmos vietos nugalėtojais tapo Baltarusijos Respublikos Gardino Semeniako muzikos mokyklos numeris 1 ansamblis Fantazija. Mokytojos Liudmila Razujeva, Nadzija Lukašik, Marina Podohanova, Vladimir Kokolovič. Tądien Kupiškio meno mokykla, kultūros centras ir miesto centras buvo pilni smalsių, gabių vaikų klegesio ir skambios akordeono muzikos. Pasibaigus konkursui, svečiai dėkojo už gerą konkurso organizavimą, puikias emocijas, gyrė patį miestą ir žadėjo atvykti ateityje. Pasirūpinkite savo tėvais, seneliais, vienišais artimaisiais. Suteikite jiems galimybę bendrauti.
Užsiregistruokite pokalbiui. Emocinės paramos linija pagyvenusiems Kupiškio rajono žmonėms. Paskambink telefonu 861-12-434 ir mes tave užregistruosime pokalbiui su mylinčiu bendravimo žmogumi. Tai bus tik jūsų abiejų pokalbis, kuris nieko nekainuos. Skambinkite darbo dienomis ir darbo valandomis. Artėjant Tarptautiniai teatro dienai, Kupiškio kultūros centras kviečia į antrąjį Unės Babickaitės vardo Lietuvos profesionalių teatrų festivalį Art Du. Organizatoriai džiaugiasi, kad naujas kultūros reiškinys įgauna pagreitį, Kupiškis tampa profesionalaus meno sklaidos vieta. Sudarydami festivalio programą įgyvendiname vieną iš projekto tikslų – didinti visuomenės prieinamumą, kultūrinį aktyvumą ir domėjimąsi profesionaliu menu. Todėl į festivalio programą įtraukti įvairių žanrų spektakliai. Nepamiršome mažųjų žiūrovų, jie pamatys du spektaklius. Festivalio programoje 9 spektakliai, kuriuos pristatys 8 Lietuvos profesionalūs teatrai. Kovo 21 dieną, 18 valandą, festivalio atidarymas. 18:20 Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatras. Markas Kamoleti, prancūziškos skyrybos, režisierius Dainius Kazlauskas. Trukmė 2 valandos, komedija. Bilieto kaina 6-8 eurai. Kovo 22 dieną, 11 valandą, Kauno valstybinis lėlių teatras. Pagal Shel Silverstein kūrinį dovanojantis medis, spektaklis vaikams Žalia žalia svoboliukas, režisierius Arvidas Lebeliūnas. Trukmė 50 minučių, bilieto kaina 3,5 euro. 18 valandą Nacionalinis Kauno dramos teatras, Juozas Tumas Vaižgantas, Žemės ar moters, režisierius Tomas Erbreideris, trukmė 1 valanda, komedija. Bilieto kaina 6-8 eurai. Kovo 23 dieną 11 valandą Vilniaus kamerinis teatras. Otvido Priuslerio plėšikas Gocentlocas, režisierius Evaldas Jaras. Spektaklis vaikams, trukmė 50 minučių, bilieto kaina 4 eurai. 18 valandą Vilniaus kamerinis teatras, Jevgenijus Švarcas, Karalius Nuogas, režisierius Evaldas Jaras. Trukmė 1 valanda 30 minučių, lyrinis farsas. Bilieto kaina 6-8 eurai. Kovo 24 dieną 18 valandą Nacionalinis dramos teatras, Ignas Šeinius Kuprelis, režisierius Paulius Markevičius, trukmė 1 valanda, drama, bilieto kaina 6-8 eurai. Kovo 25 dieną 18 valandą parodos Vaibokai lietuvių rašytojo Baliaus Sruogos gimtinė pristatymas. Unės Babickaitės laiškus skaito aktorė Virginija Kochanskytė, dalyvauja smuikininkė Martina Valaitytė. Trukmė 1 valanda. Kupiškio kultūros centro foje prie didžiosios salės. Renginys nemokamas. Kovo 26 dieną 18 valandą teatras Cezario grupė. Kazys Binkis, Tamošius Bekepuris, režisierius Cezaris Graužinis. Trukmė 1 valanda 30 minučių. Tautinė pankoratorija. N13. Bilieto kaina 6-8 eurai. Kovo 27 dieną 18 valandą Domino teatras. Kenas Liudvigas Primadonas, režisierius Olegas Sapošnikovas. Trukmė 2 valandos 10 minučių. Komedija. N16. Bilieto kaina 9, 12 ir 15 eurų. Kovo 28 dieną 18 valandą teatras Atviras ratas. Liudmila Razumovskaja, brangioji mokytoja, režisierė Ieva Stundžytė. Trukmė 1 valanda 20 minučių. Drama N16. Bilieto kaina 6-8 eurai. Naujovės paprastai visada sunkiai skinasi kelią, todėl stiprinkime kiekvieną šį festivalį savo dalyvavimu. Dalyvaukime procese. Renkant teatro spektaklį Unės Babickaitės vardo premijos nugalėtoja. Po kiekvieno spektaklio vestibiulyje prie didžiosios salės rasite balsadėžę, į kurią galėsite įmesti turimą spektaklio bilietą ir taip rinkti labiausiai patikusi spektaklį. Dabar
Dažnai tenka važinėti po Lietuvos miestus ir miestelius ir matyti, kokiomis sąlygomis vis dar tenka gyventi kai kuriems Lietuvos vaikams. Patikėkite, ne visi svajoja tik apie saldainius. Svajoja ir apie sotesnį duonos kasnį. Ir aš žinau, kaip mes galime jiems padėti. Skirkime 2% savo gyventojų pajamų mokesčio organizacijos Gelbėkit vaikus globojamiems vaikams. Ir dovanokime jiems sotesnę vaikystę. Daugiau informacijos rasite internetinėme puslapyje gelbėkitvaikus.lt. Kupiškio kultūros centras informuoja. Kovo 18 dieną, šeštadienį, Kupiškio kultūros centro Skapiškio padalinyje rengiama šventė Teatro šviesoje 25+25. Skapiškio teatras Stebulė bei vaikų ir jaunimo teatro studija Kuku mini kūrybinės veiklos 25-mečius. 16 val. Kūrybinės veiklos apžvalgos ir sveikinimai didžiojoje salėje. 18 val. Aktorių svečių susitikimas prisiminimų vakaras pramogų salėje. Renginys nemokamas. Gražios pavasarėjančios ateinančios savaitės. Sudie.